bus to šaltinio, matai, yra toks kitas, tiesiog tiesiai dabar eik. Į ten? Aš nematau, ar tu nugarą, ne, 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 ne į nugarą eik, į nugarą. Kita pusė tiesiai, tiesiai, visą laiką. Jo, va, tuoj mane pamatysi. Ir man to. Nematau, nematau, nematau. Va, matai dabar nafto šaltinį čia didžiulį. Ne. Apsimyši pamatęs. Matai? Kažia dobi, aik tu naš. Sakiau, ir visur čia plaukia tu nafta, karočiu. Ir įlysi. Kodėl jis toks didelis? Nežinau, bet pažiūrėjau, kad didžio skylė ten yra ta. Vidui. Taip žiauriai. Čia sakau, naftos visai, visam miestui pasakyti užteks. Gerai, baig plaukot naftui ir varum. Fuck, iškritau į nafto šaltinį, gelbėk, mirštu. Pučius. Gerai, laukia namie. O, magai, koks grybas. Ai, kaip taip įmanomas man pačiai. Nu, pareik namo, žodžiu. Gerai, statyk namus, nes jau temsta, man atrodo. Su kuo aš tave statysiu? Prisikirs, ai, tu tiksiai krypą pamėti. Pas tave yra. Aš nepasimu tau daiktų, eik pasimsi. Bled, aš tos vietos norėsiu. Taigi turi jo kalbį. O, kiek sapliam. Matau tave, aš. Apsisuk. Pasirodė, eina saplingą ant saplingą dėti. Neina. Bet neina. O, jiems tau daiktus. Koročiai, medienų šiam keturis turi, sako, neturi iš ko statyti. O, ką aš pasakysiu? Nu, nes tu susirinkai. Aš tik miriau, praradau. Nes tu grybas nušokai nuo nafto šaltinio. Kam veikt man? Statyk tą. Va, akmens reikia. Ne, arba akmens, arba pasitik tą ir galėjai tų medžių ieškot gumus. Tai tu akmens priskirsi teko kokį. Bet man atrodo, toj sutemsi, nežinau, apsimok. Nu, žinai, ką darysim? Abudu pasimsim tuos titepus, ar kaip ten jie vadinasi, ir varysim. Be jokių daiktų varysim naktį ieškot gumus. Davai. Radau Ironą, gerai. Ir pažiūrėsim, kas bus. Mirsim, tai mirsim, pam nieko neturėsim. Čia būtų gerai lovą pasidėti ir permėgot, kad namie atsirasime. Aš mačiau kažkroviu, ar tai mūsų namų pažiūrėkia ir rasim nužudyti. Aha, buvo, buvo. Nu, aš toj namą baigiu ir rasim. Pamedžiuosiu. Okei, okay, namas baigtas. Pabandyk to surast kaulų, kad padarytum tuos torčius. Tai jo, pasižiūrėk, aš kur creepers ir spragdino kasos. Tai jo, jo, aš ten takys, tai kasyklą pasačiau. Okei, okay, karvės pradau. Bet man atrodo, tu ne tą skylę meni, tai yra kitoj skyliai. Tai yra keulės, ne karvės valgi. Ką taip? Kitoj skyliai. Tai tu grybos aš ten padariau kasyklą. Nu tai aš kitą kasyklą padariu. Va, ar karvių matau. Bet dabar, aišku, kai reikia, tai nei vienos avies. Nei vienos. Kiek čia gyvūnų, o mugu, čia mes žinot, kad nuo maisto nemirsim. Jeigu tik mane baigs laginti, aš žudau. Tiek čia. Man atrodo, aš į bedrą katuoju tas diskas. Tikriausiai. Bet ir paskui man išlipti reikės. Atsistatyti. Pusę to kolustūno dar suvarysiu žlugimą. Kas čia? Ačiū, nepakrautas blokas. Fuck, pabėgu. O, urvą radu, gerą. Maladėt. Ar bent jau atrodo, geras. Kola, tai nėra niekur. O, oh, fuck. Šitai stikri, per kodėl jūs turi būti tiek daug? Aš per lagą nepataikau iš karto, kai reikia trenką nors. Kaulas. Kur kaulas? O, ne, spiders. Fuck you, Peter. Eda zombis. Eda zombis. O, šūdas, man šakės. Nemirtik su daiktais. A, neįmanom. Jau temsta po biškybė. Ir aš nežinau, nežinau, kurio... Aš nežinau, aš vietoj stovės. Aš nežinau, kurioje pusė namai dabar yra. Ai, va, matau. Yes, avis. M
Man atrodo, vienai lovai turėsiu užtektinai, jeigu išmes jos visus po Vilnų. Tu tai nežinau, kur miegosi ant grindų ir man. Ok, dėkui. Ar galės pas tave atstėlę, nes aš šeimą narasiu. Ne, bet šį tu žaidžiu. Ai, ai. Ir viena būtinai turi neišmest Vilnus. Būtinai. Grįžtų namo, nes jau susitem. Tuoj karvydą pažadavys. Tai yra keulių. Kaip aš karvydą su keuliu dabar maišavau, maga? Oi, nežinau. Jo, žinai, tokios... Gerai, radau uraną, radau ten tų safirą. Aš pilną maisto radau. Radai kiek nors anglies, kad galėtum įsitikti? Radau pilną. Okei. Okay. O akmens? Baigės pikiaks. Tai grįž godžiu į viršų. Nes jau temsta. Ir man atrodo, jo jau mabu yra. Aš nežinau, kur šiems. Kas čia pristatė? A, čia aš medžių pristačiau. Dabar pas mums, žinok, namuose medžių apaugė. Gal nieko tokį. Palauk, kur tu esi? Ai, va, kur tu? Aš atinu pas tepo. Net, kur tu mane matai? Tu ne, čia aš tavo vardą matau giliai požiūrį. Tiesiog tiesiai į viršų, kas kai išlysi prie namų. Taigi aš skylę turiu pasidarę, žiūrėk, matai? Aš matau, bet ten dabar mobų pilna. Nu, kilai virš, nežinau, kas bus. Koks spideris ten. Nežinau, kas bus. Nu, aš bandau išvalyti mobus, kad kai tu išlysi, tu esi nužudyti. Nu, va, tai ne, aš prie tavęs būsiu. Aš matau jau to vardą. Va, sveikas. Ne, čia uždengtis tiesiog. Aik, tu gerai atrodo. O tu kartais nepastebėjai šitos važė, kur aš iškasęs tokią nustavę skylę kasinėjimu? Nepastebėjau. Prie pat namų. Gerai, palakau, mums reikia. Turi medienos, daug medienos. A ne, yra medienos, tu stik. Tu įdėsiu į tą skylę. Dar 19 tos turiu. Jas, yes, šviesa. Gerai, jam kablstauna. Dėkui. Padaryk furneisą. Dabar darau. Va čia furnės urbis. Žiūrėk, kaip tik vietą pasakys. Tik dirbtą palą pakeisti reikės. Tai vėliau pakeisti. Gal neateis koks protinguolis skeletas. Kaip ta mano batai? Ajajajai. O kas jie myro? Apšykti? Ne. Ai. Jo, biškiai. Nu, iš tikrųjų gali taip pasakyti. Į mėšlą įsilipau kol tas keolės dubasinu. Aš savo lovą pasito, nes miegu noriu. O man? Neturi tavo vilnų. O, yra, iš siūlų padaryti galima. Bet neužteks ar užteks? Kiek turi? Kiek lieka? Tarsime? Niek. Ne, negalime įgoti, nes mobai prie patyrų. Gerai, varu karą. O, oh, fuck! Tik nesusprogdink namų, nes nežinau, ką padarysiu. Aš tau to įsirinksit, kurinį tą vilnį. Einam, ne, ai, mes, fuck, sauda išmečiau. Pamiršom pasidėti ryte, pasirainam ieškotų. Dabar? Jo. Taip, auk, aš dar padarysiu čia stas viską. Susidėjus items, nes netilpsta. Ok, aš čia savo čia susidėjus, man po. Ai, palab, iškepa maistų, pasimsim šiek tiek maistų. Pusę, kiek turiu, pasimsim. Tuoj čia... Palab, iškim. Okei. Tikiuosi atsiminsiu, kaip trį tepus reikia daryti. Pabandom. Man atrodo taip. Taip. Ai va, okei. Okay. Trį tepą. Šiaip porą pasidarysiu. Jie greit plūšto, kiek prisimenu. Tada. Nagi. Prieš tą lagą labai sunku man skrinės atidarinį. Ok, padarom sainą. Grįžau.
Grįžo Arvidičiai. Ojei, ir man tai. Na, grįžau dabar. Jau beveik nesdėjau. Ok, dėl naujo ok. Dėl naujo kompo. Maladėt, man tai maladėt. Šlamštas. Čia, ką šitai padarys, kinioj? Kodėl kiaušinis prieš šlamštą? Nes palik ten aš į tave mes. kaip parašyti kad tą, ką kasinėjom, žinai, visok tie ajanas ir panašiai? Resursai. O. Tai jau gali ironą mėsit, tenai. Tada pla atskira maistas, taip pat šitą praskirti galima. Mask čia va. Maistą taigi taip turėsim. Neišimėdą maisto. Ne, okay. Kepa dar. Dar tai va, šitos du dar galėsim ką nors įdėti. Davo du iškep, ar bus mum po penkis maisto, aš be to jau trį tepų pasidariu. Man padarė. Ne, vieną pasidaryksiu. Ir pasidarom vieną, kur bus mūsų ginklai įrankiai, parašysiu, gerai? Okay. Tai va šitas va kampinis, kur tu idėjai bus įrankiai. Va, kaip jis daras? Oi, ten ačiūgi neįsitiko daras. Tikiuosi, kad taip suspelnau, nežinau, ar I, A, I, ar E, I. Aš anglų moklui mokausi, ne hating. Man nesvarbu lietuviškas spelnimas. Kur maistas? Kiap. Maistą, tai ger, čia kišk. Ne, pala, čia bus statymum, tie blokai visi. A. Dar, vis tiek, žinok, dar neverta rušiuoti, nes taigi dar... Tai dabar kol kas susirišiuosi, nes pats, žinok, kad mes kulnamą pastatysim nuo ją, tai biškiai užtruks. Aš šešis tošus pasimsiu dar. Jeigu kažkam reikės. Nu, okay. Okay. Pa, aš per nagus čia, kad man. Vandeš mano lovos. Žinok, štenka nebūtinai, kad dieną pasidaryt, štenka palaukti pilnai už tamsės ir gerai. Nu, duok maistą man. Kur aš vieną trytę papadėjau? Nežinau, aš tai du pasidėjau. Aš tai dar kardą, žinok, pasimsiu. Pa, kur maistas? Į kurį maistą dėt? Ne, aš tai išlamštus kol kas dėdu. A, tai dabar į furnį saimėsiu, aš tuos tris, tegu kepa, tipo. Aš ir kardą pasimu dėdu supirtu. Jo, gerai, ir aš tada, bet tu mano. Aš irgi išmėgu. Čia kaip į karą mes ruošimas. Taip, taip ir yra. Na, iš esmės taip ir yra. Nu, okei. Jau aukštą, žinok. Varum. Tai da, geriau, kad aukštą. Varum į medžioklę. Į kurią pusę einam? Tai kartu varam ar į skirtingas? Varum kartu, nes skirtingo atmirsimo būdai bus. Tai bėgam, čia va tiesi, kur nors. Tok mane biškį lagina, tai man čia... A, mane kalą. Auč, man jau pusės šitų. O, fuck, man tik... Man irgi. Man tik vienas su pusė maisto dalykų likę. Okei. Toliau varum. Va, čia avių yra. Ir paršo. Mamo, kiek rasi avių ir visko nužudykė gali. Jau, nu tai viena prie pat namų. Kryperis ir mane veisi vorai. O ne, o ne, o ne. Fuck. Kažkas į mane šaudo. Tavei. O, šūdas. Kur tu? Ne, bėgu kažkur. Gerai žodžiu išsiskiriam. Aš nežinau, kaip mes po to namus rasim. Aš dėkumoj. Tai dėkumoj tai nebus gal medžių tų grįžtų. Bereikau į dėkumoj. Ne, dėkumoj nebus pelkiai labai daug būna. Ai, tiksai jo, reik pelkę rasti. Ar kaip mes po to namus rasim? Ai, nežinau. Tekstas išdyti. Koordinatės. Pala, reikia, eina waypointus kažkaip nustatyti, ne? Jo. Kuris pala nustato? Prie shiftą du į kairę. Tanta iš dešinę radiklį. Tavo pelkę radu viskas. Kai dešinę radiklį. Ką tu čia kalbėjai? Kuris nustato? Man tai dešinę radiklį, ta tokia. Ja, tas, ne. Fuck. Nu, viskas radu aš jau tris mėnesius. Tai jau, nuim kiek gali. Žinok, gali namo varyti štiek šiai. Okei. Aš bandau suras, kuris waypointą nustatė. Metmos, ne... Kaip jisai vadinasi?
Maudsvičių. Reis mini map kažkaip ten turėtų būti. Ai, karočiui. Viską išspaudžiuosiu. Jas, radau. Ok. Prie nafsos nustatyti. O tu matysi jos ar ne, ar tik aš jas matysiu? Tu tik tu matysi. Taip, iškilė vainu nieko. O, iš džiunglės radau. Ta nafta prie džiunglių bajomų netoli yra. Nežinau, ar tai gerai ar ne. Jo, mačiau aš. Galvoj, nukirst man tas mėžis, kad saplingų gaut ar ne? Kirst. Gali jo, to prie namų pastatysim tokia kaip. Ne, čia iš tikrųjų labai toli, bet normaliai. Ok, turiu naftą pasižymėjęs, tai svarbiausia. Ir namus šiaip reikia užsižymėti. Nu, žymėsiu namus. Šiaip galėtų padaryti, kad jeigu multiplayer žaidė, kad žinai ir kiti matytų tavo waypointus. Jo, galėtų. Ai, reikia padaryti, kad kai miršti, nustato irgi waypointą. Palauk, kaip tenai nustatyti. O, kur čia? Minime pas deathpointas, va. Pasidaryk ir tu, kad galėtų į tą nustatyti. Tada, kai mirsim, žinosim, kur esam bent jau. Ok. Aš pilną anglies matau kažkur tenai su pareisiu aš tai. O, kiaušinį už tą paliku. Dabar aš jį ją paleisiu. Taip čia. Tas ir Uberio medis su rankom grįžtų. Ko čia šiukšinė? Ačiū, vidury, nei gėdos, nei sarmatos vidury, vidury lauko ateina kiaušinius dedami. Ok. Čia bus mūsų namas. Ok. Einu iš į kitą pusę, kur tu nuėjai.